Viena populiariausių pasaulyje debesų kompiuterijos programėlių – Dropbox. Ši aplikacija padės Jums greitai telefonu pasiekti kompiuteryje esančius failus, arba iš telefono juos įkelti į kompiuterį. Užsiregistravę su savo elektroniniu paštu, gausite 2 GB nemokamos vietos, kurią galėsite išnaudoti filmams, muzikai, nuotraukoms ar bet kam kitam. Įsijungę programėlę, pamatysite visus failus, kuriuos įkėlėte į šią aplikaciją kompiuteryje. Ant šių failų spustelėje, juos taip pat pažiūrėsite arba parsisiųsite. Taip pat, paprastai iš telefono galite bet ką įkelti ir į kompiuterį. Tiesiog pasirinkite failą, o programėlė jį įkels į savo serverius. Taigi, greitam duomenų keitimusi tarp telefono ir kompiuterio skirta programėlė Dropbox, kurią rasite internete adresu programėlės.omnitel.lt.